Labas rytas, brangus mano žiūrovai. Mes susirinkome čia pažiūrėti, kaip furistas Tedis valgo pusryčius. Ne, o jeigu rimčiau, va, per visus filmavimus pamiršau ir kavą užsikaist, įsidėti filtrą ir taip toliau. Tai va, aš vis dar su šortais. Ir labai tikiuosi, kad šiandien yra ta diena, kai mes pajudėsim iš Vinparko. Bet yra vienas bet. Kranas dar nėra baigtas, hebra. Krano dar niekas nepastatė. Jie yra įpusėję, bet jis nėra baigtas. Tai neįsivaizduoju, kaip čia viskas baigsis, ar šiandien aš pajudėsiu ar ne. Aš pradu prarasti viltį, kad aš iš čia šiandien pajudėsiu. Tai va. Tokios nuotaikos yra pas mus fronte. Friškėzė. Duonas pjausit nereiks. Saliamį susipjausim tik tais. Ne, viso nepjausim, nes žinokit, prastai vaičiuosi, iš tikrųjų būsiu pasigavęs tą. Nu, tai liek. Aš jau atsikėlęs. A, nematai? A, laikrodį nusijėmęs, matai ir nematai, ar atsikėlęs, ar ne. Tai va, prastai, žinokit, jaučiuos. Kaip čia vadinasi, rotovirusas, ne rotovirusas, ne, nu, nevėmiau labai smarkiai, bet jo, nekaip jaučiuos vakar, žinokit, dantį sukandęs video padariau, tavo, kur kiaušinukus valgiau, tai paskui labai paprasti, tai va tokios tokelės kebrytė. Irgi labai smarkiai nesitemsiu, kad būtų ką įkelti, kad nereikėtų išsitemti labai. Gal netgi padarysiu drono video, ką? Kaip jums atrodo? Jeigu šiandien neišsikraudinėsiu ir taip filmuoti, aš taip pat taip negalėsiu, kai išsikraudinėjau. Ne, šitiem portugalam labai nepatinka, jeigu tu čia filmuoji. Aš jau čia plembo prieš pernai metais ar užpernai metais buvau droną įsitraukiau, tai labai, labai jau jie čia kniaukė. Va, tai nenoriu pykčių, ta prasme, suprantat patys, ane? O dar čia, jeigu pradėsiu su kamera filmuoti, čia bus viskas, vams dėts. Paragavojam. Gerai, chyvite, aš jį nuvalgiu pusrytėlių. Dar turiu vokiškas gonelės. Ir va. Ir ką? Ir žiūrėsim. Žiūrėkit, koks vaizdelis per langą. Matėt? Tai va. Nu ką, chebrytė, turim dušiuką. Filmuosiu dabar vėl su savo gaidžiuku telefonu, nes kada čia anas yra GoPro, yra batonai, mirė. Aš viskas greitų bėgu dušintis, nes chebra nori valiuoti namo, ne? Va, šiai keli, mes esam po dušo, po dušo. Ką mes turim? Mes turim vandens dovanų. Gavom. Ir čia maišelėje vaišių taipogi gavom. Mes gyvensim, hebra, mes gyvensim. Mes nemirsim iš bado. Gerai, gerai, viskas, baigu prikolint. Gavau biški vaišių, nes jam pas jau stalus nukrauts ir sako, davai, imk ir vandens atvežė. Paprašiuoti tais butelio. Tai va, šiai kelia, viskas jau rytis valgyti ir šiandien diena yra baigta, nes pakilo vėjas, kadangi kranas 2 valandas, 3 valandas prastovėjo sugedęs, pakilo vėjas, hopt, ir naujienos tokios, kad rytoj sako, nežinau kaip bus, sako, aš turiu, nes vėjas vėl kyla,
Tai žiūrėsim, kaip čia bus, man atrodo, aš čia pakabinsiu, kada čia paštą dažutį ir pasilieku čia gyventi, ir skraidysiu, kada čia namo lankyti šeiminos, kada čia. Ne, nes čia žiūriu, čia kitaip bus pizdėts. Nu, pažiūrėkim, ką čia jie. Sako, nu, užsisakėm per daug vienų sumuštinių. Vienas sumuštinis, antras sumuštinis. O, bet čia jum kebrytė ne... Vaikeli. Čia yra portugališkos gėrybės. Aš net nežinau, kaip jį čia išpakuoti reik. Toks turinys va. Bacon, kiaušinis. Nu, jūs čia nežinote, kaip aš valgiau, ne? Yra aštroka. Įdomiai, portugališkai. Tai va, iki kas. Nu ką, jaunimėlis, visgi galvau, kad čia nieks nevyks, bet čia tik tais mane iškordinės dabar, įtariu. Ir įtariu sakys, iškraunam ir gali viniuoti iš čia. Toks jų plans, aš taip įtariu. O kai bus, žiūrėsim, bet dabar važiuojam prie malūno. Aš va įkalo dar kavytės. Ir viso, ir žiūrėsim, ką sakys. Nu ką, ready? Set, go! Kaip sakiau, hibridė taip ir yra, jie nori mane iškrauti ir sako laisvas, bet jie tokių dalykų nesprendžia, o sprendžia pagrindinis ofisas. Tai ką jie čia susigalvoja, tai čia yra jų reikalai. Aišku, jeigu patvirtins pagrindinis ofisas, jo, važiuoju tada tušis lauk, bet kai mane pralaikė tiek laiko, ta prasme, ir tai galėjo mane vakar iš tikrųjų iškrauti, dėl to, pažiūrėjau, mane ir nervuoja portugalai, kad smaukos, galėjo jie mane vakar iškrauti ir aš vakar būčiau išvažiavęs. Tai jie žinojo, kad būčiau dvejuota. Ir būčiau išvažiavęs ir būčiau dar namo karo čia grįžęs. Nu, aišku, niekas už čia mane nebūtų paleidę. Taip, kits dalykas. Bet... Bet esmė ta, kad sakau, smaukos ir 8 valandą šiandien turėjo pradėti dirbti. Atvažiavo 9 karo čia. Nu, tai labą dieną. Aš žinau, kad tai bus. Bet... Jie matai kitaip galvą. Jie tai turi labai gerą orų prognozės apsą. Bet matai, kas iš to. Nu viskas, liaudės. Važiuoju pas juos į stotį. Pasirašysim popierius, atsigersim kavos. Ir ką? Va, pasigrožėkit vaizdais, pasiklausykit pipsiuko. Pim, ten gal bet ryšys bus. Nes greičiausia aš ir pasiliksiu stovėti. Ta, pasigrožėkit vaizdais, kaip gražu. Iš šitos pusės, pažiūrėkit, kaip čia figienai gražu yra. Čia stovėjau užpernai, man atrodo. Liktais turiu video su dronu. Vau! Tai va, filmuojams telefonu, nežinau, kaip bus, reikės pastoviai keltis video lauk, nes problema yra ta, kad pas mane praktiškai vietos nebėra telefone. Tai
teks improvizuot, bet GoPro, kaip matėt, aišku, angliškai, sorry, bet su GoPro užsignisau, jeigu atvirai, ir seniau brendo man šitas reikalas, kad ją paimti ir pervažiuoti, padaryti prie to pačio dar ir kontentą, kad kažką iš to gauti. Ir jo, nes žinokit, tiek problemų su GoPro, aš džiaugiaus, bet metai suvirš, žinokit, kodėl DJI neišleido Action, Osmo Action 3, kaip išleido GoPro Hero 10? Vat kodėl? Nes DJI produkcija, žinokit, hebra, jeigu kažkas kažką norit pirkti, tik tais DJI. Action camera, DJI, drones, DJI. Kada jie turi? Ai, turi telefonui gimbalą tokį, kur gali labai profesionaliai video jim filmuoti. Jo, jisai nėra pigus, taip, jisai nėra pigus, bet jisai vers kiekvieno cento. Kiekvieno cento, kiekvieno skatiko jis yra vert. Va. Ir tikrai DJI produktai yra aukštos kokybės. Taip, jie yra kiniečiai, bet jie iš tikrųjų labai gerą produkciją gamina. Labai gerą produkciją. Vat, nes pavyzdžiui, GoPro išleidžia update'ą, tai nieks neveikia. Vietoj to, kad susitvarkytų karo čia, tai pradėt nebeveikti. Įsivaizduojat, nebeveikti. O DJI išleidžia update'ą, kad sutvarkyti. Tai ir kainų skirtumai, nerealūs kainų skirtumai yra. Vakar žiūrinėjau, tai DJI Osmo Action 3 su 3 akumai, su labai daug tų, su stoveliu, su viskom. Vis tiek kainuoja pigiau negu GoPro viena pati. Nu ką, Lauris, viskas, varau link Prancūzijos. Mano pasirodymas čia Portugalijoje baigės, kažkas kita atvažiuos kitą savaitę. Tai va, viskas, aš lekiu, o jum įjungsiu timelapsą ant iPhone'o. Įjungsiu jum timelapsą, kaip aš išvažinėju iš Vindparko. Matėt video, kaip kylu į viršų, o dabar pasižiūrėkit, kaip leidžiasi į apačią. Ane? Davai! Na ką, brangiai, viskas, timelapsas baigęs, nežinau, iPhone'o biškį per daug greitai viską filmuoja, bet bent kažkas, GoPro iš vis, kiek nusatinėjau, tai tiek vat nesigaudė viskas, va čia va važiavimas kažkoks yra uždaryta autostrada, tai gerai, tiek tos, važinėsim, ne? Čia tais taip apvažiuoti? Nu, jokinga. Taip, tokie reikaliukai, iki Ispanijos man nebetoli čia. Kelios valandytės. Nu, porą valandų ir viskas ir aš iš Ispanijai. Ir aš Ispanijai. Tai va, išsakinėjom vėl iš autostrados čia. Daugiau nelabai turiu ką pasakot, žiūrėsim, rytoj bus aiškiau, gal šiandien vėliau bus aiškiau, ką krautis, į kur krautis ir
ir kas toliau. Nes šiai minutei nieko mes neturim, nes aš buvau visai kitaip suplanuotas. Aišku, čia taip pat taip klientas turi sumokėti pilną turą. Ir paskui, jeigu reikės fūrą kitą siūst, netgi jeigu krovinį kažkokį tai pasiimtų, tai vis tiek turėtų užsakovą sumokėti pilną kainą. Vot. Nes, nu, taip jau, let's have a roll, baby, kaip sakant. Nu, da, važiuojam čia, pizdum. Tai va, viskas, hebrytė, varau, koncentruojasi į vairavimą, nes čia vėl nacionalikas prasideda ir, kaip sakant, ai ne, čia normalus kelias, kur aš atvažiavau šito keliu, dabar žiūriu, nes aš per kitą pusę išlindau. Neten nusukau kelią darbuose, sakau, neten nusukau žiedę. Ar, karo čia, tiesiai per aplinką važiavau. Tai va, taip jau niekur aš nebenuvažiuosiu. Kas šiandien, ketvirtadienis? Aišku, aš kempingęs, pas daugiau negu kempingęs, pas jau 62 valandas prastovėjau. Tai teoriškai, aš galičiau netgi, jeigu tada važiuoju iki Olandijos, iki sekmadienį, aš galiu ir sekmadienį važiuoti, bet tai kas iš to, nieko man tas neduoda. Tai va, taip jau yra, tokie reikaliukai. So, davai tik hebrytė. Labas, aš krabas. Ką, penktadienis, tikėjaus, kad tuščias važiuosiu. Svajonė lyg sveika, kažką rado čia Vitorijoje krautis, tai tuo va gausiu adresą ir važiuoju pasikrauti ir greičiausiai ten, kur aš susiplanavau davažiuoti, nedavažiuosiu, nes turėjau tik 10 minučių atliekamų. Bet nieko baisaus, aš vis tiek ten važiuosiu, nes reikės kuro nusipilti. Tai va, o į Vokietiją jau kaip nors davažiuosiu. Aš labai tikiuosi, kad mane pakankamai greitai pakraus. Daugiau nieko man nereikia. Kad greitai pakrautų ir viskas. Ir viso. Ir daugiau nieko nenori. Atvažiuojame vietą. Jau matau firmą. Tavo vandys kaip atrodo firma. Žiūrėkit, kokia pilis. Gerai, ieškom dabar, kur čia yra įvažiavimas. Pas juos. Tikiuosi, kad ne čia. Nam pasijėmė telefoną darbinį su referensu paklausti, kaip čia, kur čia ką krautis. O atrodo, kad ant gatvės krausimo atrodo. Atrodo, kad mano atrodo. Pažiūrėkit, koksai. Vau. Ne? Pildis. Čia va tokios hebra plokštės, aš greičiausiai tas ir krautas, arba šitas. Ne, čia Naujoje Zelandija, arba šitas. Reikėt, kur Vokietija parašyta. Tai va, tas ir krausas. Va, radau savo. Čia. Šitie kirtie yra, vienas, du, vieną mažytę paletę. Čia šitie rėmai, kas diržai suveržti, porą diržų permesti ir viskas. Čia tas Alemanija. Tai pajūt dar kitką. A ne, tai čia tik du tie ir tie yra. Įdomi, čia plytelės. Bet aš nežinau, ar čia šitie man patauti. Nu čia kažkokie dažai, dar kažkas. Ne, čia dar yra, negaliu aš ir šitų vežti. Tai va. Asesorijos Alemanija. A, nu tai va, šitą palėdė. Ir viskas. Statytis reikia iš čia ant gatvės va. Viskas. Tai čia pastatysim visu ir pakraus. Tai ką, liaudis, tu aš susimetu diržiukus, toks va krovinys, einu pasiimu kamerus ir šutinu į Vokietiją. Krovę per abudu šonus, bet gerai, kad nereikėjo apsisukinėti, paprasčiausiai. Ну,
labai čia neveršiu, nes čia viskas lemas sutraties, ant kilimėlį yra, tai viskas gerai yra. Susimetu diržus, nefilmuosiu čia visko jau. Susimetu diržus ir kada čia viskas. Ir varau link Vokietijos. Dar reik pats merą pasiimti ir viso. Tai va, kaip ryte. Varau darbuotis ir skubu. Ką dar reikia padaryti? Jeigu nėra jūsų firmos pavadinimo, adreso ir taip toliau, reikia pasiimti štampą savo firmos ir užtampo CMR, nes kitaip galit gauti smarkios baudos. Einu, ačiū, laukia 16 laipsnių, aš toks jausmas, kad laukia plus 30. Tai va, kaip ryte, varau greitai, išsištampuoju CMR ir lekiam kaip vėjas. Dar ir užsistatysiu blemba mano IDS Benavente, ne čia IDS Tours, cakt, viskas mano liaudis, viskas, tadėlį šoka į vandamkį ir karo čia į vandamkį ir į damkęs, ane 9:21 iki Turso, aš ten nedavažiuosiu. Jo, važiuosim per Pamploną, kaip suprantu. Nu, nieko tokio. Ten labai neblogi vaizdai yra, bet aš nieko nefilmuosiu, nes esu filmavęs ir nėra čia ką filmuoti. Viskas, lėkiu, kad čia hebra, nes laikas spaudžia. Nu ką, kol darau spauzelę, sakau, išlysiu. Dar turiu, va, 3 valandžikės vairavimo. Bordo yra didžiausias kamštis. Tai sakau, padarysiu pauzę. Gal biškai kamštis apmažės. Ir važiuosim, ką laukia, 24 laipsnių šilumos ir pasakėlė, šilta pavasarėlis. Kai grįšiu į Vokietiją, kažin kaip ten bus. Va, tokia ta mano Bonifacijaus kelionė. 3 valandas atvairuosiu. Darysiu 9 valandas ir jau paskui jau žiūrėsiu, nežinau, visą disetkimą atrodo išnaudosiu. Bet jau jokio skirtumo iš tikrųjų, nes šeštadienis rytoj, tai disetkę turiu, disetkę vairuosiu. Nu tai ką, liaudis, viskas, už kolonėlės, atsisveikinu su jumis. Šitą video kaip ir užbaigsiu. Rytoj į Vokietiją, nežinau kaip seksis grįžti, tai žiūrėsim, nes labai viskas įtempta ir greičiausia, kad reikės pervažiuot laiką. Šiek tiek 10 valandų mano paskutinė, bet nu, reikia žūt būti lysti Vokietiją. Va, tai tokie reikaliukai. Ačiū visiems, kas buvot. Ačiū visiems, kas žiūrėjot. Ir ką, iki sekančių mano video. O aš einu dar greit sumontuosiu vidosiuką ir eisiu liuliuko. Ką, iki chebrytė.